Labą dieną, mėly Nacionalinės bibliotekos YouTube kanalo žiūrovai. Šiandieną rubrikoje Lietuvos Nacionalinės bibliotekos ekspertai rekomenduoja dvi knygos, leidžiančios geriau pažinti Šveicarijos lietuvių bendruomenę ir iškilius jos narius – kunigą Joną Juraitį bei Petrą Radvilą ir jo sūnų Petrą Ramutį Radvilą. Abi knygas išleido Pasaulio lietuvių centro leidykla. Apie šias knygas, jose pristatomas asmenybės ir Šveicarijos lietuvių bendruomenė apskritai, mums daugiau sutiko papasakoti Šveicarijos lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė Jūratė Kaspersen. Ačiū Jūratė, kad šiandien esate su mumis. Ir mūsų pokalbį norėčiau pradėti nuo prašymo papasakoti truputėlį daugiau apie šių knygų herojus. Kunigą Joną Juraitį ir tėvą bei sūnų Radvilas. Koks šių žmonių santykis su Šveicarijos lietuvių bendruomenė ir jums asmeniškai ar teko sutikti šias asmenybės? Ačiū. Man be galo malonu, kad yra suteikta tokia galimybė pasidalinti būtent pandemijos laikotarpio darbo vaisiais išėjusiamis dviejomis knygomis apie antros bangos išeivius kunigą Joną Juraitį ir daktarą Petrą Radvilą bei jo sūnų Petrą Ramutį Radvilą. Šitos knygos pasirodė skirtingų, sakykim, tikslų. Kunigas Jonas Juraitis, jam būtų suėję 10 metų nuo mirties 2020 metais ir mes galvojom Šveicarijoje, tiek Lietuvoje, jo mokiniai ir ateitininkai, kaip galime pagerbti šitą asmenybę, kuri paliko neišdildomus įspūdžius daugelį jo žmonių, kurie sutiko Juraitį tiek Šveicarijoje, tiek Vokietijoje, tiek Lietuvoje. Šitos įspūdžius, kaip juos galėtume užfiksuoti ir sukūrus leidybinę grupę su kauniečiais ateitininkais ir VDU buvusiais Juraičio studentais, mes parengėm atsiminimų knygą, kuri ir išėjo 20 metų paskutiniomis dienomis. O daktaro Petro Radvilos knygos lietuvių kalba atsiradimas turi truputį kitą pradžią. Pats daktaras Petras Radvila parašė savo atsiminimus dar 1983 metais vokiečių kalba ir juos išleido Romoje. Ir jo sūnus, išėjęs į pensiją, pagalvojo, kad reikia šitą tėvo atsiminimų dalį papildyti savo atsiminimais, duoti daugiau konteksto tėvo užfiksuotom gyvenimo detalėm. Ir šita vokiečių kalba, tokia knygutė, labiau kaip sąsiuvinys, išėjo 19 metų rudenį. Ir kaip tik tada paskambino Petras Ramutis Radvila, sako, žinot, pagalvojau, kad noriu, kad šita knygutė išeitų lietuvių kalba. Prašom bendruomenę pasirūpinti jos leidimu Lietuvoje ir jos platinimu. Taigi, čia jau buvo tekstas parašytas, netgi vertimas jau buvo padarytas, gal ir toksai dar neprofesionalus, bet su stilistų pagalba buvo sutvarkyta ir Pasaulio lietuvių centre išleista, dabar išėjo prieš porą mėnesių tik. Tada kunigo Juraičio anksčiau išėjo knyga metais, o metais vėliau Petro Radvilos. Tai kunigas Jonas Juraitis buvo ilgametis bendruomenės kapelionas, ar ne? O Petras Radvila, daktaras Petras Radvila buvo, kaip iš knygos tenka suprasti, ir Šveicarijos lietuvių bendruomenės pirmininkas, vadovas, ar ne? Taip. Tai toks ir būtų ryšys, ar ne, su Šveicarijos lietuvių bendruomenė? Taip, vienas buvo visą gyvenimą nuo pradžios tik atsikėlęs į Šveicariją. 51 metais Juraitis atsikėlė į Šveicariją, nuo 54 jis jau yra kapelionu Šveicarijos lietuvių ir, aišku, aktyvių bendruomenės narių išliko iki pat gyvenimo pabaigos. O Petras Radvila jau po, sakykime, sugrįžęs, repatriavęs į
į Šveicariją, kada jau persikėlė sesliam gyvenimui į Berną ir pradėjo dirbti pastovų darbą. Jis taip pat įsijungė į lietuvių gyvenimą, pabėgėlių, lietuvių pabėgėlių gyvenimą, kadangi jis jau buvo toksai, sakykime, ir vyresnio amžiaus, ir turėjo pastovų darbą, ir jo namuose labai dažnai vykdavo lietuvių susitikimai. Ir aišku, kažkurio tai metu jis buvo išrinktas bendruomenės pirmininku. Supratau. Jau truputėlį užsiminėte apie tą knygų atsiradimo, kaip tos mintys kilo, kaip tą sekėsi jas įgyvendinti. Kunigas Jonas Juraitis iš atsiminimo akivaizdų buvo nepaprastai kukli asmenybė. Nenorėjo lyg ir nieko apie save palikti, bet buvo nuspręsta vis dėlto jo atminimą įamžinti šitą knygą. Tai kaip jums sekėsi surinkti žmonės, sukviesti šitai talkai tokiai jungtiniai, kad mes turėtume, na, tiesiog ateitis kartos turėtume prisiminimą apie kunigą Joną Juraitį. Taip, tai buvo vienas esminių klausimų, man atrodo, kiekvienam užkalbintam prieš sutinkant rašyti atsiminimus buvo tas, o jūs tikra, kad Juraitis norėtų šituos atsiminimus, kad jie būtų užrašyti, taigi jisai nemėgo nei pats duoti interviu, nei kažkokius tai memorialus palikti apie save. Ir, bet daugelis tuo pačiu ir negalėjo atsisakyti, nes turėjo pripažinti, kad šita asmenybė vis tik susitikimas su ja, tai paliko tokius įspūdžius, nu, gyvenimo pamokas, ne tokius, vat man patiko, gražus, ten kažką pajokavo, bet tiesiog kažkur užkabino giliau. Ir kiekvienas, kaip matom, visi iš 24 sutikusių, reiškia, užrašyti savo prisiminimus, jį vis sutiko kitokį, bet tuo pačiu susideda mozaika apie labai kuklų, principingą, inteligentišką ir intelektualią asmenybę. Tai, manau, visumoj ta mozaika pasisekė, kadangi jį ir kaip kunigą reiškia, parodė, ir kaip bičiulį, ir kaip sielovadininką, ir kaip gyvenantį Šveicarijoje, ir kaip jau dirbantį Lietuvoje. Žodžiu, žmonės pasidalino tokiais gan asmeniškais, netgi giliai sukrečiančiais prisiminimais. Ir jeigu pamatysim, kartais netgi tikrai tenka nusišypsot ir pagalvot. Gal netoks jau ir malonus buvo tas susitikimas, bet kažkuo jis buvo tiek reikšmingas. Jis buvo sukrečiantis, kad, nu, ir aišku, mums pasisekė, kad dar yra gyvų tų liudininkų, nes viena iš mūsų, sakykim, tikslų buvo dar surinkti žmonės, kurie jį prisimena. Reikia pagalvoti, kad mes jau dabar minim 10 metų nuo jo mirties, o jis dar 10 paskutinių metų dirbo ir gyveno Lietuvoje. Tai jau Šveicarijos lietuviai, tie, kurie atvyko vėliau, jau Juraičio nepažinojo. Tai mums irgi, aiškia, yra galimybė jį palikti ir Šveicarijos lietuvių atminimui. Tai galima sakyti, kad tų knygų idėja apie kunigą Juraitį tai buvo tokia lyg ir bendruomeninė iniciatyva, o apie Radvilas tai toks iš šeimos einantis noras pasidalinti. Taip. Taip. Labiau gal ne bendruomeninė, čia buvo labiau tas mūsų bendradarbiavimas su Lietuva, su Kaunu, su VDU, su Kauno arkivyskupija, su arkivyskupu Kęstučiu Kėvalu, kuris be galo mylėjo Joną Juraitį. Ir tai reiškia, kad mažiausia užuomina, kad reiktų jam padaryti tokią dovaną, labai greitai gavo atgarsį. Ir čia mūsų toj grupėj, mes buvom septyniese, reiškia, leidybinė grupė, kai kas dirbo Lietuvoje, rinko atsiminimus, kažkas nuotraukas, kažkas paskui rūpinosi šito portreto nufotografavimo. Žodžiu, buvo kolektyvinis darbas dar ir tas yra labai smagu ir todėl mes galėjom jo šitą, reiškia, mirties metinės šiais metais, šį praėjusį spalį paminėti Šveicarijoje. Puiku, iš tikrųjų. Ir jeigu dar truputėlį sugrįžtume prie pačių knygų turinio, tai aš norėčiau akcentuoti, kad
knyga skirta kunigu Juraičiui, jinai nėra tokia vienalytė. Mes rasime turbūt keletą dalių. Ir vieną dalį, kurią aš ypatingai norėčiau akcentuoti, jūs jau užsiminėte, kad kunigas Jonas Juraitis buvo nepaprastai intelektuali asmenybė. Ir mums, kaip diasporos istorijos tyrėjams, iš tikrųjų visada būdavo problema. Nėra kunigo Juraičių tekstų. Yra atsiliepimai, kad jo paskaitos kalbėjimai buvo kažkas nuostabaus, nepaprastai įkvepiančio. Ir ką jūs padarėte nuostabaus, tai yra kunigo Jono Juraičio pamokslų, kuriuos skelbė Šveicarijos laikraščiuose. Tai yra truputėlį tų pamokslų, ar ne, yra įdėta ar 20 pamokslų. Tai iš tikrųjų, man atrodo, kad tai iš tikrųjų padės mums geriau suprasti, ką šitas žmogus mąstė, kaip jisai mąstė, kaip jisai kalbėjo. Tai nedideli tokie ir jūs, aš sakyčiau, kad tai yra tikrai nepaprastai, bet tų atsiminimų, kuriais žmonės dalyjosi, tai va šita dalis irgi yra nepaprastai svarbi ir tai, ką jūs padarėte, yra tikrai nuostabu ir mums labai reikšminga. O antroji knyga, tai yra prisiminimai, ar ne? Tai yra tėvo prisiminimai ir truputėlį plačiau. Ir sūnaus. Ir sūnaus. Taip. Dar aš jums atnešiau taip pat ir pirmąją pamokslų knygelę. Jau prieš tai išėjo minint Kaune 90-asis Juraičio gimimo metinės. Jau ateitininkai ir VDU buvę Juraičio mokiniai išleido jau 20 pamokslų išverstų. Ir pavadinta išdrebėta ir išmelsta išmintis. Ir jau tas darbas buvo pradėtas ir mes galvojom, dar reiktų keletą išverst. Ir kaip tik užėjo pandemija, tai mums padėjo būtent kunigas Martonė, kuris gyvendamas Brygė, tam pačiam Valiekantone, jisai turi surinkęs visus jo pamokslus ir sako, jo tikrai jie yra verti dėmesio ir Lietuvoje. Ir kas iš tiesų, kas mus džiugina, vis gaunam atgarsių, kad jau kunigai Lietuvoje jo pamokslus skaito Lietuvos bažnyčiose. O tai reiškia, kad iš tiesų jisai pasisakė, jis kas savaitę rašė tos pamokslėlius ir jie nėra vien tik tai filosofiniai, bet būtent tie socialiniai arba žmogaus gyvenimo reiškiniai, kurie pasireiškia kaip rutina, jie yra aiškinami iš švento rašto pozicijų, iš dievo mokymo ir dėl to jie tokie yra prieinami, tokie žemiški. Pavyzdžiui, kaip geriausia mylėti mamą yra. Ne šiaip tik gėlių atnešti motinos dienos progą, bet yra nupirkti mamai skalbimo mašinų. Taip, čia iš tikrųjų šitas posakis ar šitas, palinkėjimas labai turbūt atskleidžia kunigą Juraitį ir jo mąstymą ir koks jisai buvo konkretus žmogus. Jau mes truputėlį pradėjome gliaudyti tą turinį ir iš tikrųjų mes jo neatskleisime ir palinkėsime mūsų žiūrovams patiems perskaityti šitas knygas ir daugiau sužinoti tiek apie kunigą Joną Juraitį, tiek apie tėvą ir sūnų Radvilas, bet vis dėlto gal truputėlį galėtume papasakoti vieną kitą istoriją. Asmeniškai man buvo nepaprastai įdomu skaityti apie kunigą Joną Juraitį, kuris 92 metais, tik atsikūrus Lietuvos nepriklausomai valstybei, čia sugrįžo ir labai ženkliai prisidėjo prie mūsų jaunosios kartos dvasininkijos ugdymo. Ir iš tikrųjų iš to knygoje daug yra dvasininkų pasisakymų, prisiminimų, tai toks labai įdomus procesas. O kalbant apie Radvilų knygą, kaip aš ją vadinu, tai man buvo nepaprastai įdomu rasti prisiminimus apie 1944 metus, kaip Radvilų šeima atsidūrė Landsbergė prie Vartės upės. Ir įdomu tai, kad tuo metu šitame mieste esančiame kalėjime kalėjo 27 lietuviai. Tarp jų buvo ir Adolfas Damušis. Ir norėčiau mūsų žiūrovams priminti, kad Nacionalinėje bibliotekoje veikia Adolfo Damušio demokratijos studijų centras. Ir Petras Radvila iš tikrųjų norėjo padėti savo tautiečiams įkalintiems kalėjime. Ir tam jos galima sakyti pasinaudojo savo tarnybinę padėtimi, dirbdamas Landsbergo serologijos institute, jis rinko gyvulių riebalus ir virė ūkišką muilą, kuris besibaigiančio karo Vokietijoje buvo didžiulis deficitas ir sakyčiau, tas muilas panaudotas kaip kyšis, kaip pakiša, padėjo sušmelbinti prižiūrėtojų širdis ir jie užmerkdavo akis į bandymus perduoti maisto ar kokią žinutę mūsų įkalintiems tautiečiams. O tai čia tokie epizodai, kurie man iš tikrųjų buvo labai įdomus. O jums, gerbiama Juraite, kas
paliko įspūdį, jeigu paprašyčiau išskirti po vieną epizodą iš kiekvienos knygos, ką jūs paminėtumėte? Iš Petro Radvilos prisiminimų, tai iš tiesų mane labai jaudino visose tose prisiminimuose, kiek lieka mokslininkas konkretus rašydamas atsiminimus ir pavadinęs juos iš mano gyvenimo, yra vien tik tai profesinė pusė. Žodžiu, nuo tos pradžios Kaune ir ta kūryba, tos medicininės pažangos, sakyčiau, taip detaliai, kiekvienu žingsniu, kur jis buvo išsiustas mokintis, kaip grįžo iš Berno ir pradėjo dirbti skerdykloje, kaip paskui buvo siunčiamas į Latviją, į Estiją, paskui į Čekoslovakiją ir į Skandinavijos šalis. Tiesiog kiekvienas jo gyvenimo žingsnis taip detaliai užfiksuotas ir kada kokius serumus jis gamino arba kokius skiepus sukūrė ir netgi, kad bandydavo ant savęs šitos skiepus, jo žmona labai, reiškia, dėl šito pergyvendavo. Pabrėžkime, kad jis buvo veterinarijos gydytojas. Jis buvo veterinarijos gydytojas, bet jis labai domėjosi ir žmonių mediciną ir jis galvojo, kaip galima tiesiog tuos veterinarinius serumus ir skiepus kažkaip priartinti arba netgi iš jų prototipų sukurti ir žmonėm. Bet kas iš tiesų mane labiausiai sukrėtė šituose prisiminimuose, tai būtent buvo Martos Radvilienės pilietybės klausimas, jo netekimo klausimas. Pažiūrėkit, jeigu Šveicarijoje, mes dabar kalbam apie Šveicariją, mes sprendžiam pilietybės klausimą išlaikymo ir kiek diskutuojam ir referendumus organizuojam, bet Šveicarijoje tuo metu, jeigu Šveicarė moteris ištekėjo už užsieniečio, automatiškai neteko Šveicarijos pilietybės. Ir mes žinom, kad Radvilas su Marta Vernly susipažino studijų metais Berne, jis grįžo į Lietuvą, pradėjo dirbti, atliko metų karinę tarnybą ir tada pasikvietė čia Martą ir jie susitokė. Ir reiškia, tada Marta išvažiuodama netgi jau ir ištekėdama neteko Šveicarijos pilietybės ir jai ją susigražinti reikėjo keisti visų, tik tai tada, kai buvo galima, kada jau buvo pakeistas 53 metais, reiškia visom Šveicarijos moterim šitą įstatymas, kad jos atgalinė data galėtų susigražinti pilietybę šitaip netekusią, o ką tai reiškia sugrįžus 44 metais į savo tėvynę sugrįžti ir tu esi pilietis be pilietybės, tavęs neįleidžia netgi į savo gimtą šalį. Reiškia, ir dar pats jau Ramutis Radvila pabrėžė savo dalyje, kad sako, jo, mes greičiau atgavom pilietybę su mama, kadangi buvom dar nepilnamečiai sūnus, o tėvas dar vėliau gavo pilietybę. Ir nuo tos minutės, kada tėvas gavo kaip vyras pilietybę, jis jau galėjo balsuoti, o mama dar turėjo laukti 20 metus, kol buvo Šveicarijai moterims suteikta teisė balsuoti 71 metais. Tai žodžiu, man šitas epizodas buvo be galo įdomus ir aš tada dabar pagalvoju, gyvenant Šveicarijoje, mes tikrai matom, kaip dar palengva šveicarai atskleidžia tokias baltas arba juodas dėmes savo istorijoje ir savo įstatymdavystėj, kad mes kartais purtom galvą, galvom, dėvę pas mus taip, kaip tik galėjo atsitikti. Na, o kunigo Jono Juraičio atsiminimuose, tai iš ties man labiausiai tikriausiai patinka taipogi tas epizodas, kaip kunigas Juraitis išdirbęs 40 metų Šveicarijoje, dėstytojavęs, profesoriavęs ir kunigų seminarijoje, ir mokytojų rengimų seminarijoje, ir valstybiniai kantono mokyklai, jisai visą gyvenimą dėstė teologija ir filosofija, vokiečių kalba, ir čia staiga sugrįžta ir visą šitą gilų mokslą, pasakykim, turi pradėti dėstyti lietuvių kalba. Ir ką daro šitas žmogus, kuris jau yra pensijinio amžiaus, jis imasi didįjį Lietuvos žodyną ir verčiasi kiekvieną terminą, kiekvieną savo paskaitą, vadovaudamas šitom, reiškia, taisyklingų vertimų, pirmiausia, terminų ir visų išraiškų, ir netgi studentams sakydavo, jeigu kuris ten ne taip jau gražiai išsireikšdavo, sakydavo, tu ką, nebendrauji su didžiuoju Lietuvos žodynu, žiūrė, kad neliktų mužikas. Žodžiu, man tas labai imponavo, kad mes kartais kalbam apie tą viso gyvenimo mokymas ir galvojam tik išmokti kompiuterių pasinaudoti arba telefonu ar dar kokią programėlę. Tai čia žmogus jau pensijinio amžiaus įsimasi iš tiesų kalbos mokslų.
ir juos kitokio lygio, reiškia, išgrynina ir žinom, kiek jisai labai daug reikšmės davė žodžiam, jų reikšmiai. Tai iš tikrųjų turbūt turėtume pabrėžti, kad kunigas Juraitis prisidėjo prie lietuvių teologinio žodyno raidos ir prisidėjo gana ženkliai. Tai yra tam tikras laiptelis, nuo kurio galima atsispirti toliau. Jūs jau užsiminėte apie integracijos procesus, kad jie nebuvo lengvi, ypatingai Radvilų šeimai. Ir mes, aišku, žinome, kad imigracija, integracijos procesai lemia ir tą dvigubos tapatybės susiformavimą. Tai, Jūrate, kaip sekėsi lietuviams Šveicarijoje išlikti lietuviais? Kaip sekėsi integruotis į Šveicarijos visuomenę? Ar lengva būti šioje šalyje svetimtaučių? Nu, tikriausiai priklausytų čia paklausti atskirų žmonių, kokie jų buvo tas pojūtis esant užsieniečių Šveicarijoje. Bet kiek teko kalbėti su antrabangiais, kurie buvo karo pabėgėliai, tai aišku, jie šitą jautė labai, nes Šveicarija priėmė karo pabėgėlius. Mes žinom, kad iki 300 buvo ir lietuvių, ir kitų tautybių žmonių. Lietuviai netgi turėjo savo atskirą pabėgėlių stovyklą, kurią mes būtent ir jam žinom 20-ais metais, dabar pereitais metais, pastatydami paminklėlį ir pasodindami lietuvišką ąžuolą. Bet jie stengiasi, kada tik atsiranda pirma galimybė, išstumti užsieniečius, vien dėl to, kad jie nebūtų našta Šveicarijos visuomeniai, finansiniai sistemai. Ir tikrai buvo tokių žiaurių netgi momentų, kur žmonės buvo stumiami lauk, reikalaujama, kad jie gautų kvietimus iš naujojo pasaulio šalių, kai tik tai atsidarė sienos. Bet jeigu paskaitysim Ramučio Radvilos dalį prisiminimuose, tai jis rašo, kad jis irgi visada jau, reiškia, buvo repatrijuotų šveicarų vaikas, jisai turėjo šveicarišką pilietybę, jisai kalbėjo šveicarų kalbą ir mokyklą baigė. Jis nebuvo diskriminuojamas, tik visada jam priminė būtent pavardė, kad jis yra ne šveicaras, nes jam reikėdavo paraidžiui ją visur diktuot. Nu, kunigas Juraitis tai išskirtinai saugojo savo lietuvišką tapatybę. Ramutis Radvila rašo, kad jisai nesiafišavo. Ir teko skaityti ir kitų šveicarų studentų prisiminimus, kad jo kilmė mums buvo žinoma, bet jis jos nedemonstravo ir atvirai, taip sakykime, nuo scenos neskelbė, kad aš lietuvis, muždamasis į krūtinę. Bet mes žinom, kiek tai jam buvo svarbi būtent ta, tie du terminai apibrėžė jo esybę, tai būtent kunigas ir lietuvis. Nes tokie, sakykime, nuo detalės tai pabrėždavo, kad ant jo namo termin kaimelyje, netgi ant antro aukšto, pagalvokim, kur jau matosi visiems, netgi mašinai sėdinčiam, buvo užrašyta Lituana. O tai reiškia, kad čia yra tvirtovė vardu Lituana, jau joje gyvena lietuvis. Ir pavyzdžiui, po mirties taipogi ant jo lentelės testamentinė valia yra įrašyta, kad čia yra vardas, pavardė ir skliausteliuose Litauer, kad čia guli lietuvis. Žodžiu, tokie buvo jam labai svarbus šitie dalykai. O tai, kad jis kunigas, tai jis visų labai mandagiai prašydavo, jeigu tik būdavo panaudojamas koks kitas kreipinys, jis labai iš pradžių, jeigu tai būdavo geroj nuotaikai, pasakydavo, prašo mane vadinti kunigu, jeigu norit kunigėliu. VDU studentam buvo leista vadinti profesorium, bet kunigas ir lietuvis taip tai buvo žymiausi atributai Juraičio. Nu, o Radvilos, aišku, tėvui, Petrui Radvilai, neteko sulaukti nepriklausomos Lietuvos, bet mes žinom, kad visas tas jo gyvenimas tarp dviejų karų Lietuvoje paliko savo ženklą ir žinojo, kad jis iš tiesų turėjo saugotis ir vėliau Ramutis surado netgi dokumentuose, kad tėvo pavardė buvo įtraukta į tremtinų žmonių sąrašus ir Ramučio teta buvo 21 metus ištremta. Taigi iš tiesų žmonės saugojo, norėjo apsisaugoti savo gyvybės už tai ir traukėsi ir jie išliko lietuviais, jau tai matėsi jų tą darbą lietuvių bendruomeniai.
prisijimti, vadovauti ir, ir tuo pačiu dirbti įtemptą mokslinį tyriamą į darbą. Tai pirmiausia, man Petras Radvila yra mokslininkas. Bakteriologas, imunologas, pradininkas, serologijos instituto įkūrėjas ir pirmasis vadovas. Tai, tai čia yra tas mokslininkas ir išliko visą gyvenimą. Na, o kunigas Juraitis išliko kunigu ir lietuviu visą gyvenimą. Jau mes daugiausia kalbėjome, paaiškau, apie tą antrąją migracijos bangą, tuos pasitraukusius po antrojo, besibaigiant antrajam pasauliniam karui. Šiandien turbūt nekalbėsime apie tuos, kurie Šveicarijoje studijavo ir gydėsi nuo 19 amžiaus antros pusės, bet pakalbėkime truputėlį apie šiandieninę Šveicarijos lietuvių bendruomenę. Kuo jinai gyvena, kiek jūsų yra, ką jūs veikiate? Mes perėmėm Šveicarijos lietuvių bendruomenės, sakykime, vadovavimo vairą 1999 metais, kada atsistojo visa senoji valdyba ir, sakykime, kolektyviai atsistatytino, pasakė, mūsų laikas praėjo, mes padarėm, ką galėjom, mes išlaikėm bendruomenę per visą sovietmetį, nors tų mes buvo tik tai apie 50, bet... Mes matom, kad visuose didžiuosiuose pasaulio lietuvių bendruomenės renginiuose, taipogi ir Europos lietuvių studijų savaitėse visur dalyvauja Šveicarijos lietuviai, prisideda visuose tautos fondo rinkimo akcijose, vasario 16-osios gimnazijos kūrimo šelpime, visur jų yra. Bet jau aišku, su Lietuvos nepriklausomybė jau šita karta buvo išeinanti. Jau jie buvo 80-mečiai, ir, o mūsų palengva vis gausėjo. Ir, ir čia ukrinai šveicariškas, manau, yra bruožas, kad jie labai gracingai gali iš pirmos eilės persikelti vėl į antrą ir, ir, ir dar būti naudingais ir visada tuos pirmosius paremti, taip ir atsitiko. 99 metais perskaitė bendruomenės pirmininkas daktaras Vaclovas Dargužas ataskaitą ir sako, dabar jau rinksim valdybą iš trečiabangių. Tai taip ir atsitiko visi, išskyrus vieną. Tai buvo finansininkas, kad niekas, kadangi mūsų nei mes pinigų turėjom, nei mes mokėjom juos skaičiuoti, nei juos leisti, žodžiu, mes dar paprašėm, kad buvusi finansininkė tęstų darbą. Tai dar keletą metų. Jau dabar amžinatilsė, Angelė Gegeckienė buvo mūsų finansininkė. Na ir nuo tada pradėjom. Aišku, daugėjant jaunimui, jaunoji šeimoji, atsirado vaikučių, reikėjo mokyklėlės, įkūrėm lietuviškos knygos klubą, gausėjant žmonių atsirado vis daugiau poreikių, tai ir atsirado ir mūsų veiklos įvairovė. Nors šiandien, sakyčiau, nėra daug Šveicarijos lietuvių bendruomenės nariais. Gal dėl to, kad mes labai statutiškai gyvenam ir elgiamės. Nuo pat pradžių buvo renkamas nario mokestis ir aktyvus bendruomenės narys yra tas, kuris registruojasi ir kasmet moka solidarumo mokestį. Nu, tai iš 3000 šiandien Šveicarijoje gyvenančių lietuvių bendruomenės veikloje aktyviai dalyvauja apie 160. Tai yra iš tiesų nedidelis skaičius, bet kada mes darom šventes, aišku, salės talpina daugiau žmonių, visada yra galima ir ne bendruomenės nariam joje dalyvauti mūsų šventėse. Ir aišku, stengiamės labai juos pritraukti, bet, bet esant nedideliai, yra nu, apsukresni, mes galim daugiau padaryti. Yra galbūt netoks platus diapazonas poreikių, kada yra labai didelė ir skirtingų kartų ir, ir, ir poreikių, tada turi būti ir ta veikla priklausomai nuo to. Tai dabar mes veikiam trim labai ryškiom kryptim. Tai būtent pirmoji ir pagrindinė mūsų yra, tai yra tautinės tapatybės išsaugojimas, tai yra visi lietuviški renginiai, kur mes kalbame tik lietuviškai, kur yra istorinė atmintis svarbus aspektas, kur yra kalba, kultūra, tradicijos. Antroji kryptis jau yra mūsų gyvenimo Šveicarijoje toks kaip ir pareiga, tai yra Lietuvos įvaizdžio, jo teigiamo įvaizdžio sklaida. Tai yra bendro šventės, kaip Baltijos kelias, su Estais Latvijais parodyti Šveicarijos visuomeniai, kas mes tokie, vat, ir knygų leidimai kartu, ir, ir
ir dalyvavimas mūsų oficialių Lietuvos institucijų, tiek buvusios ambasados, tiek konsulatų, reiškia, renginiuose. Tai yra Lietuvos garsinimas ir, sakykime, mes jau kaip neformalus Lietuvos ambasadoriai Šveicarijoje, tie renginiai. Ir trečioji, tai yra jau pagalba ir bendradarbiavimas su Lietuva. Tai yra įvairių projektų vykdymas Šveicarijoje ir Lietuvoje. Jūs jau minėjote, kad viena iš tų funkcijų yra iš tikrųjų kaip ir susijęs su atmintimi. Tai norėčiau tokio labai trumpo klausimo. Ar šiuolaikiniams migrantams, šiuolaikiniams Šveicarijos lietuviams yra įdomi jų, tarkim, ankstesnių bangų istorija, žmonės, tokie kaip kunigas Juraitis, Radvilos, ar jie yra prisimenami, ar tai yra tiesiog... Na, čia reikia labai didelio įdirbio. Mhm. Kaip žinot, jaunimui tai istorinė dalis nėra labai įdomi, nebent jinai jau bus labai įdomiai kažkaip pateikta. Bet mums antrabangiai labai aiškiai pasakė, kad jūsų viena pagrindinių dabar darbų yra būtent ta surankioti lietuviškus pėdsakus Šveicarijoje ir juos pažymėti, juos įamžinti, kadangi jie šito negalėjo padaryti, nors jautė šitą poreikį. Ir mes per tos 30 Lietuvos nepriklausomybės metų esam atidengę 5 memorialinės lenteles Lietuvos šviesuoliams. Jau buvo signatarui daktarui Jurgiui Šauliui Lugano, ant jo kapo, reiškia, Kastaniolos kolumbariume, jau buvo lietuviška lentelė, paskui antroji buvo Maironiui, ant vilos, kur jisai atvažiuodavo ir rašydavo eiles ir perrašė jaunąją Lietuvą, 100-mečio proga buvo atidengta atminimo lentelė, paskui Juozui Eretui, kaip 1000-mečio šveicarui, kai jis repatriavo, mes žinom, kad jisai labai daug dirbo Lietuvai ir globojo lietuvius ir visi jo parašyti traktatai buvo tam, kad Baltijos šalių istorija nebūtų užmiršta ir tas vakarų pasaulis neužmirštų, kokia skriauda buvo Lietuvai ir visam Baltijos šalim padaryta. Taipogi lentelės atidengtos yra mūsų profesionalios filosofijos pradininkui Ramūnui Bytautui bei modernios tapybos pradininkui Antanui Samuoliui. Jie būdu mirė nuo džiavos, kalnuose, jau prancūziškoj daly, Lizo kaimelyje. Taip pat mums lietuviai pareikalavo kultūrininkai, kad šitokios lentelės atsirastų Šveicarijos kalnuose. Na ir buvęs garbės konsulas, lietuvis Gintautas Bertašius pasirūpino, kad Lugane taip pat brigitiečių vienolyne atsirastų atminimo lentelė signatarų prelato Kazimiero Stepono Šaulio gyventame kambaryje. Ir paskutinė buvo pereitais metais, 2020 metais, kaip jau minėjau, į Vertonę mes paminėjome būtent lietuvių pabėgėlių stovyklos įkūrimo 75-metį, pasodindami stovyklos, buvusios stovyklos, dabar viešbutis, parke, lietuvišką žoliuką ir paminklėlį. Taigi, tas istorinės atminties darbas, jisai juda. Taip pat rašom ir knygas, kaip matot, viena iš jų ir šiandien apie ją, netgi dvi kalbame. Tai stengiamės uždegti šito noru. Galbūt galvojam, kad jeigu žinos, kiek daug istorinių ir kultūrinių pėdsakų yra Šveicarijoje, gal ir Šveicarijos lietuviam prabus tas pasididžiavimas Lietuvoje ir buvusiais mūsų. Tai iš tikrųjų, gerbiama Juratė, tai iš tikrųjų ir to jums ir linkime, sėkmės jūsų bendruomeniai, ačiū už tai, ką darote, o mūsų žiūrovams linkime pasidomėti daugiau apie tą nedidelę lietuvių bendruomenę Alpių šalyje. Yra knygų, yra straipsnių, yra internetinių svetainių, kuriuose galima tos informacijos rasti daugiau. O jeigu kas nukeliausime į Šveicariją, tai linkėčiau aplankyti ir nusifotografuoti prie tų 5 ar daugiau lentelių, kurios mena mūsų tautiečius gyvenančius Šveicarijoje. Tai ačiū labai Jums už pokalbį, už laiką ir viso geriausio. Viso geriausio.